Laidą pristato vieno aktoriaus teatras. Sveiki. Vėl šeštadienis, vėl jūsų ekranuose tas džiazuojantis pasaulis. Šį kartą mūsų laidos šūkis dar kartą. Bis. Bravo, Dainius Pulauskas. Nuskambėjus paskutiniams Vilnius Jazz festivaliui skirtos Dainius Pulauskas suitos džiazo grupai ir simfoniniam orkestrui akordams pilnutėlė kongresų rūmų salė ilgai plojo atsistojusi ir šaukė bravo. Dainius Pulauskas, Gintaras Rinkevičius. Skambėjo suita džiazo grupei prie simfoniniam orkestrui. Bet pradėkim viską nuo pradžių. Koncertas buvo dviejų dalių. Aš buvau sužavėtas ypač pirmąją dalimi. Nes ten atsiskleidė, reiškia, visos Dainiaus tiek kaip muzikanto, tiek kaip kompozitoriaus savybės, visos geriausios ir formos valdymas, ir partnerių supratimas, ir stilistiniai įvairūs dalykai. Na, iš tikrųjų, tai buvo puiku. Pirmoje džiazo grupė atliko keturias savo kompozicijas. Džiazo taško žurnalistė Indrė Viltrakytė savo rašinyje pirmoji diena. Akimirkų gaudytojai kiek vėliau rašys. Laisvojo oro improvizatoriai su pasimėgavimu žongliravo klasikinio džiazo skambesu, natūraliai jungdami jį su įvairesniais ritmais, derindami su kitų stilių niuansais, kurdami tobulą fusion, tolygiai pulsuojantį pažemę, bangomis kylantį aukštyn ir priverčiantį klausytojus pasistiepti kėdėse. Tiesiog gražu buvo žiūrėti į šelmiškai bosistą Leonidą Šinkarenko, boso partiją papildantį autentiškais judesiukais į nepakartojamą porą būgnininką Liną Būdą ir perkusininką Arkadijų Gotasmaną, kurie vėliau vis reikšmingai susižvalgydami keis vienas kitą prie instrumentų. Pats Dainius Pulauskas, būdamas nebijotinas lyderis ir kvepėjas, laikėsi pakankamai kukliai, dažnai užleisdamas publikos dėmesį kitiems, penkiems grupės nariams ar vienam itin aktyviam klausytojui, kars nuo karto leidžiančiam keistus garsus, kurie turėtų būti pavadinti džiaugsmo ir susižavėjimo šūksniais. Ypatingai išsiskyrė antrasis – flamenko melodijos užuomazgomis, nostalgiškų gitaros virkavimų, sakyčiau, netgi gyva siužetinė linija. Tai ir yra tikras profesionalumas, kai be jokių papildomų dekoracijų muzika priverčia tave pasijusti besisukančiu flamenko ritmu po žvaigždėtų Andalūzijos dangum. Thank you.
Likus kelioms dienoms iki premjeros, po bemiegių naktų, Dainius Pulauskas mielai sutiko duoti išskirtinį interviu mūsų laidai. Beveik 10 metų mes festivaliuose grojom tik tai mano muziką. Ir aš jau prie to įpratęs būti ir autorių ir atlikėjų. Dabar tik tai sudėtis didesnė, bet praktiškai tai yra kaip ir visat. Nes klubuose mes grojom visokią muziką, o festivaliuose aš stengiuosi groti tik savo parašytą muziką ir aš manau, kad tai yra kažkokia originalumas, galbūt sėkmės dalis, nes vis tiek aš rašau taip, kaip aš girdžiu, ir o kitas rašo kitaip ir aš manau, kad tai yra kažkiek originalu, galbūt nelabai kažkas novatoriško, bet tai yra mano muzika ir aš manau, patinka mano kolegom, su kuriais aš dirbu ir mes ją grojam. Laidą pristato Vieno aktoriaus teatras. Naujas mūsų adresas sukasi planetos.net. Sveiki sugrįžę į tą džiazuojantį pasaulį. Šiandien mūsų laidos svečias Dainius Pulauskas. Aš pasibėjau ir save aš puikiai žinau ir kitus kolegas prieš sceną kažkaip kiekvienas truputėlį taip skirtingus kampus nueina ir kažką. Kiekvienas savaip kaupiasi. Kiti daug kalba, kiti iš vis nekalba. Bet kažkokio va tokio kaip sportininkai išeina ten kažką sukalba, subajuoja, šito nėra. Ir vėl pacituosiu internetinio žurnalo džiazo.žurnalistę Indrę Viltrakytę. Dainių Pulauską ir jo džiazo grupę apibūdinčiau dviem žodžiais – akimirkos gaudytojai, nes jie tai daro velniškai gerai. Žino, kaip valdyti publiką, kokią bosų stygą suvirpinti, kad širdutė šoktelėtų, kaip glostyti perkusiją, kad pamirštum esas tik salėje, pamirštum, jog egzistuoja pasaulyje paprasti buitiški dalykai ir būtum gyvas vien tik jais, tais, kurie grožį. Vis dėlto kūrinys yra parašytas ir įdėta daug darbo, ir yra partitūra, yra natos, ir aš su malonumu jį pakartočiau ir nebūtinai su Lietuvos orkestrais. Bet visą laiką turi būti pirmas dublis, po to žiūrėsim. Tie projektai, tarkim, kurias darė amerikiečių muzikantai ir, tarkim, kad ir Ornetas Kolmanas orkestru, jos irgi, tarkim, kritika tai vertino skeptiškai, bet mesgi nežinome, kaip buvo ten koncerte. O aš esu tikra, kad ten buvo ovacijos ir buvo viskas, ar tai yra svarbiausia, kaip reaguoja žmonės. Iš ties apie muziką galima daug kalbėti, bet geriausia ją bent vieną kartą išgirsti. Tiems, kas buvo šiame koncerte, tai bus puikus šio rudens ir 18-ojo tarptautinio festivalio Vilnius Jazz prisiminimas. Na bet salė, nors ir didelė, talpina tik kiek daugiau nei 1000 žiūrovų. Laidos Tadžiazuojantis pasaulis kūrybinė grupė buvo vieninteliai, kurie užfiksavo istorijai šį nepakartojamo koncertą, kurio fragmentus tikrai dar nekartą išgirsite mūsų laidose. Kviečiu klausytis. Kas savaitiniame internetiniame žurnale Jazz.ru rašo Anastasija Kostukovič. Tai muzika, kurią reikia klausyti atidžiai, kad neapsigautum jos neva banaliu išoriniu gražumu. Tai ne tik gražumas, bet greičiau susikoncentravimas ties niuansais, vieningas ir tikslus grožis, kruopelytėm, natom atsiveriantis iš tikrųjų visą savo gilumą. Įsiklausykite, sukaupkit kantrybę ir dėmesį ir jūs atrasite čia neįtikėtiną. Beveik apčiuopama laimės pojūtį ir tą paskutinį liūdesį, už kurio jau tik išmintis.
Скамбирая суета джаза группы и симфонийного оркестра.